Esu Viktorija iš Kauno. Apie šią konferenciją sužinojau viešojo erdvėje. Pati domiuosi valstybės vykdomą socialinę gerovės politiką, nes aktyviai dalyvauju akademinėje veikloje, dalinuosi su žiniomis kartu su jaunimu. Konferencija viršė mano lūkesčius, tiesiog nuostabūs lektoriai ir dar aktualesnės temos, kurios tikrai svarbios ne tik mokslininkam tyriem, bet ir kiekvienam Lietuvos gyventojui, kuris atsakingai galvoja apie savo ateitį ir sprendžia daugelį klausimų pats, bet nepalieka visų valstybės.